Kągi čia turime? Ogi turime medinę mašiną, kuri netgi buvo ir beveik užsidegus. Taigi reiks sužiūrėti, kas čia yra negerai. Iš esmės tai nieks neaišku. Mašina ką tik nupirkta yra. Tai dabar tiesiog mes aklai pabandysim ją užvest. Nes sakė, lygtai užsikūrė, bet nepavyko pavažiuot. Man įdomu, kas čia vyksta, nes viduje nenori kurent. Turime čia kažkokį V8 varikliuką. Turime beveik nutrūkusį dirželį, sudėvėtą iki nežinau ko. Čia žiūriu visi variantai, kondiškiai va yra, amerikoniškas variantas. Bet čia yra šiaip džipas. Džip, koks čia palaukas yra, vagonyr. Pabandom pasukti starterį. Labai būtų gerai, jeigu jo nereiktų stumti. Bet ar įvarom į degą, tai jau gerai. Na, žiūrim, ką mes čia turim. Nieko. Nikontakt šyvnaje akumas mes. Panašu, kad jam klema nepatinka šitoj pusėj. Bandom dar kartelį. Oba, kažką turim. Ir akumas atsijungi. Kažkelintas bandymas. O, radom technologiją, kaip klemą uždėt. Let's go! Na, pažiūrim, kas čia su tom žvakim turim. Tai čia, žodžiu, nuo pirmos iki ketvirtos, nuo penktos iki aštuntos. Tai jo, jos čia tokios kažkas dirbė. Penkta tokia įdomi. Čia keramika nutrupėjus nuo galiukų. Tai turbūt ale nelabai jaučia gerai. Šiaip užsakėm visas naujas, kokios priklauso šitam varikliui. Kitos nėra kažkokios nutrupėję, bet va, pavyzdžiui, šita tokia priaugus septinta. Nelabai gražiai. Tai paliuką turbūt degina. Trys. Septynis su pusė. Paėmėm naujas žvakutės visas. Sumesim, pabandysim užkurt. Nu, būtų labai gerai užkurt, biškį pabirbint, pažiūrėt, kas čia veikia, kas neveikia, dėžiai ten panašiai. Ir tada žiūrėsim toliau. Aišku, tas cilindras kompresijos vienas neturi, tai dėl to galima pažiūrėti ar voštuvų reguliavimas. Ten, tarkim, jeigu užspaustas voštuvas, tai aišku, dėl to kompresijos ir gali būti tik tokia problema. Bet čia yra pats optimistiškiausias variantas, tai neaišku, kaip ten karbas irgi senas grabas. Naujo žvakės sudėtos, bandom pasukti starteriuką. Kas nutiks? Turime džipo varikliuką išimtą ir pradėsim čia ardytis, pažiūrėt, kas čia jom vidu yra. Reikia viską susifilmuoti dabar, kaip čia kur kas jungiasi, nes čia nieko nėra, viskas po vieną laidą. Būtų ką veikti čia atsirinkti paskui. Čia taip normaliai žiūriu pakirpėjus aušinimo sistemą, tiesiog kažkoks kamštis iš kažkur atsiradęs. Dar čia įdomiai originaliai taip padaryta, kur atrodo net nelabai... Tokia kaip, nežinau, tiksinti bomba, kada nuluš. Čia, pavyzdžiui, va kronšteinas. Ant vieno varšto jisai laikosi, o toks ir toks vibruojantis tiesiog jisai čia savo gyvena. Aišku, aštuoni cilindrai nėra baisiai, kad jisai dreba, bet dar čia įdomus cilindrų uždėstymas ir, nu, tokiasime, viso bloko surezgimas. Šita galva kairiai pusėj gaunasi. Arčiau priekio, o šita dešinė pusėj arčiau galo, kas dažniausiai būna atvirkščiai. Ir aiškiai skaičiuojasi paprastai, pirmas cilindras būna šitas, kampinis. Jeigu mašina sėdė, dešinys priekį pačiam. Bet čia, kadangi šita galvutė labiau priekį yra kairiai pusėj, tai pirmas cilindras kairiai pusėj. Tai. Ir čia skaičiuojasi šakmatų principu. Kai kuriuos vieną pusė suskaičiuoja ir tada kita. O čia šakmatų principu pirmas, antras, trečias, ketvirtas, penktas, šeštas, septintas, aštuntas. Tai čia šiek tiek palengventi dalykai, kad susirašyta prie kai kurių kelintas yra cilindras. Ir čia dar parašyta firing orderis, tai nereikės čia knestis kažkur googlinti labai. Visai gerai. Čia šiaip pastebėjau, daug kur parašyta, kur kas turi jungtis arba ką dalykas daro.
kelyje, kai sugendi, tai daugiau šansų, kad susitvarkysi be jokios info. Taško miesto variklių kačio pabiškį, nusėmėm įsilbimo kolektorių ir žodžiu, ką dabar supratau, tai kad šito variklių ne vienos nėra aliuminis dalies. Tas pats kolektorius špižinis, kaip visas Starleto variklis sveria. Šiaip tai viduje dar čia labai gražu yra. Ne taip kaip šito buvo Mustango biškį, tiksliau vis dar yra. Ardomis toliau ir matosi biškį čia kompensatoriai yra padėlė. Čia būtent kur trinasi į vėlinėlį. Tai jau padėlė greičiausiai dėl to, kad čia išbėgo daugiau benzas negu tepalas. Kažkas ten su to karbu turbūt negerai yra, kad žodžiu. Nesmė, kad daug labai benzų ir papas ir panašiai. Tai va, tai reiks kompensatorių greičiausiai ir vėlenėlio reikės, nes irgi turbūt bus įspadėlės, kaip paskui aišku matysis. Ir su indiklais irgi žiūrėsim, kaip ten bus. Na, aišku, čia nieko norėt, šiaip nenaujas dalykas, bet matysim. Tai matos ir vėlenėlės padėlės yra, na žodžiu, čia vėlenėlį reikia keisti realiai. Nes čia žymiai bus mažesnis liftas ir kiti dalykai, tai grandinė irgi pripadėlės. Ir čia dar įdomiai vėlenėlio žvaigždė. Plasmasinė, dar taip nematęs ant jokio šis variklių išliaužiko medžiagos padaryta žvaigždė. Tai žodžiu, na irgi sudėjus. Išsilukštenom pilnai tą varikliuką, tai dar neturiu įrankio gilzėm išmatuot, nu tiksliau vidmatį turiu, bet neturiu mikrometro tokio dydžio, nes žodžiu labai didelis tumokliai, 105 ar kažkas tokio. Tai šitus ryto išsimatuosim, kai įrankį turėsiu, o toliau, nu tai aišku, vėlinėlis sudėlės, vėlinėlio reikia, indieklų vėlinėlio aišku, tada velenas antro remonto darysis, ir pagrindiniai ir švaistikliniai. Su galvutėm plus minus viskas neblogai, tik tai kažkodėl tarpinių po spiruoklėm voštuvų nebuvo beveik visur, to prasme kelios tik tai buvo voštuvų įvarys geros visos. Toliau reiks dar tepalo siurblio, nes ir padėlės nemažai buvo prasverdęs ten su visu dangteliu, tai nežinau, turbūt su to dangteliu visu visą cielą gabalą reiks imti. Iš Amerikos visos dalys, aišku, tai yra keli variantai pasirinkimo, tai naujas dangtelis su visu, nes ten integruota į dangtelį tepalo siurblys. Tai su visu dangteliu, ar atskirai tik tai dendračiai, ar ten su tuo, ar nuo stumokliai, dabar dar neišsimatavom, nes neturiu tų įrankio, bet čia greičiausiai irgi bus, nu, faktas, kad bus padėlė ir stumokliai ir gilzės, nes ant gilzių jaučiasi kantukas, tai čia stipriai bus padėlė ir reiks turbūt ir stumoklių remontinių. Su indiklais tai gerai, kad nei vienas nėra prasuktas, tik tais pavelti biškį tokį. Tai, nu jo, žodžiu, kažkur paskutiniu metu jam nelabai patiko gyventi šitam varikliui, nes greičiausiai, nu, aš taip įtariu, kad dėl karbų. Nes karbas leido belikiek kūrą ir reiškia, jisai visas ėjo į variklį. Gerai tai, kad visas išsiplovė jisai tas variklis, bet negerai tai, kad nepatiko dalykam ir jėdilo. Karba dar reiks irgi turbūt perrinkti. Reik pasižiūrėti, kuris, nes ten rodo, kad keli variantai, o čia greičiausiai aš taip įtariu, kad Fordo, nes buvo Fordo ir dar kažkoks tai. Pasižiūrėsim čia pagal tos kodus.
Dabar tik tai atkreipiau dėmesį, ant kiek šitas variklis yra ekologijos standartam orientuotas. Ta prasme, kad ir kaip juokingai tai skambėtų, bet jie stengiasi labai labai. Ir gaila lygiai taip pat šito varikliu, kad jisai potencialo pusę turbūt ir dar daugiau dar tiesiog užrakinęs yra dėl to, kad tai buvo suprojektuotas. Tai vienas paprastas dalykas, kur labai nepatinka, manau, šitam varikliui ir paaiškinamas, kodėl tokiam litražui toks mažas karbas. Tai išmetimo portas, va būtent šitas, jisai yra kiaurai susietas su šita vieta, kur eina į siurbimo kolektorių ir ten per tas skyles tiesiog būtent su įsiurbimo portais susisiekia. Tai principe visada išmetimo dujas kapoja tiesiai į įsiurbimą. Panašiai kaip EGR, tik tai, kad čia nereguliuojamai ekologinė tragedija, galiu pasakyti. Esmė, kad šitas variklis niekad neperformins taip, kaip turėtų. Jis visą gyvenimą yra tiesiog dusinamas.